Valstiečių lyderis sulaukė antausio savo paties tvirtovėje, Naisių miestelėje, apie kurį Karbauskis net kūrė serialą ir visai Lietuvai gyrėsi, kokią bendruomenę subūrė. Naktį prie angelų skulptūrų atsirado daugybė užrašų, juose dėkojama Karbauskiui už knygas vaikams, spektaklius, festivalį, tačiau teigiama, kad su savo politika valstiečių lyderis jau užkniso, todėl prašoma išeiti ir nebegrįžti.